rėmėjas Baltikum išmanusis internetas. Tavo naujos namų interneto galimybės. Pirmadienio spalio 14 dienos Jurbarko žiniuose matysite. Naujasis Jurbarko rajono savivaldybės administracijos direktorius Raimundas Bastys darbą pradėjo šios savaitės ketvirtadienį. Neįlinėme Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje patvirtintos 2019 metų žemės mokesčio lengvatos. Penktadienį spalio 11 dieną vykusiame neįlinėme Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje buvo renkamas administracijos direktorius, be kurio savivaldybėje dirbama jo beveik 2 mėnesius. Administracijos direktoriaus postas pagal koalicijos susitarimą priklausė socialdemokratams, todėl jų teisė buvo siūlyti kandidatą, kuriuo buvo pasirinktas Raimundas Bastys, iki šiol dirbęs Nacionalinės žemės tarnybos Jurbarko skyriuje. Nors neįlinio posėdžio darbotvarkyje buvo dar 4 klausimai, administracijos direktoriaus rinkimai slaptu balsavimu buvo vienas iš pagrindinių ir pirmųjų tos dienos posėdžio klausimų. Kaip numatyta tarybos darbo reglamente, išrinkus balsų skaičiavimo komisiją, prieš balsavimą kandidatui buvo suteiktas laikas prisistatymui bei atsakymams į tarybos narių klausimus. Trumpoje prisistatymo kalboje kandidatas į administracijos direktorius akcentavo savo išsilavinimą, 25 metų valstybės tarnyboje darbo patirtį bei šiuo metu užimamas pareigas. Prasidėjus klausimams, vienas iš pirmųjų buvo susijęs su vietinėje spaudoje pasirodžiusiomis nuotraukomis, rastomis rusiškoje socialinių tinklų svetainėje, kuriuose Raimundas Bastys įsiamžinęs su buvusiais kurso draugais raudonos vėliavos su sovietinė simbolika fone. Paaiškindamas šios nuotraukos atsiradimo istoriją, kandidatas teigė, jog ji buvo daryta kurso draugų susitikimo, vykusio prieš beveik 10 metų. Aš norėčiau pasakyti tai, kad ten į simboliką tos vėliavos atkreipti, tai būtent tai yra, būtent, kad tai buvusios mokymo įstaigos, kurią baigiau 85 metais, simbolika, jinai neegzistuoja, ta mokymo įstaiga. Specializacija, kaip minėjau, tai absoliučiai būtent dar pakartosiu, tai yra Kaliningrado karo aviacija, turi omeny, kad karinė aviacija, būtent, bet tai turi omeny technikos mokykla, tai yra inžinerinė techninė pakraipa, mokymos įstaiga ir ten, ta prasme, nuvykta metų, neatsiminsiu, bet nuvykta į bendrakursių susitikimą, čia Kaliningrado miestas, ta prasme. Ir toj buvusiai mokymosi įstaigos teritorijai, kurie atleisti šiai dieną, taip pat panašiai ten susitikimas, būtent tik tiek. Nors iš šį klausimą kandidatas ir atsakė, prie šios temos, užduodant kitus klausimus, buvo sugrįžta dar ne kartą. Jūs tikrai pretenduojate labai atsakingas politinio pasitikėjimo pareigas, kurios įpareigoja politinę atsakomybę, pagarbą ir lojalumą valstybei. Jeigu jūs būsite išrinktas iš šios pareigas, kaip derinsite savo draugystę su bendraminčiais Rusijos piliečiais? Su bendraminčiais? Taip, ten tos nuotraukai, tai jūsų bendraminčiais Rusijos piliečiais. Ar ketinate šią žinią, turi minti jūsų išrinkimą į pareigas pasidalinti su savo bendraminčiais, o gal pamatysime Facebook'e ar Rusijos žiniasklaidoje priemonėse jūsų bendro nuotrauką pergalės šventimo akimirką? Matote. Net sunku atsakyti tokią klausimą, ta prasme, kad labai... Tik labai nukarsėjęs su tom nuotrauką, matote, mes privalom paklausti jūsų. Mato, tai aš dar kartą atsakysiu, nesiplėsiu, tai mano praeitis, kurios aš tikrai nesibaidau, bet ir pagal metus, nu, žmogus kaip gimęs, ta prasme, būtent gimęs kitoj Lietuvos teritorijoje, bet kitoj toj politinė ekonominė erdvė, tarkim, aš nepadarėjau nusikaltimo nei savo tautai, nei žmonėm, nei panašiai. Ir šiuo atveju dabar tikrai... Galiu garantuoti, kad nuotraukų tokių nebus jūsų. Būtent, čia praeities nuotrauka esmė, bet būtent su tom kitom naujom valstybėm, kurios egzistuoja, tikrai tokių nuotraukų nėra, nedarau, neturiu net tikslo.
Sakot, nesenas tas nuotraukas, jis nėra taip labai jau taip neseniai ten įdėtas, turbūt septyni ar šešeri metai, tai kažkas senas dokumentas. Ir vis tik tai, koks ir buvo tikslas? Jums rusiškame tinklalą, jis susikta savo protą. Ko tuo siekite? Nes jūs pareigūnas buvęs, žinote, tas pakankamai įtemptas mūsų valstybės ir Europos Sąjungos santykis su Rusijos federacija. Ir dabar jūs, reiškia, mes suprantam, kad reiškia, jaunystė mūsų tokia buvo, gal potraukis buvo, karininko profesiją pasirinkti ir panašiai, reiškia, tai čia nėra niekas smerkti. Tai tos nuotraukos, mano asmeniam tinklalapį, aš praktiškai nelabai tam ir nedėlioju, neturiu laiko ir neskiriu būtent laiko. Tai viena pusė, kita pusė apskaitai pabendrauti su buvusiais bendrakursiais, kurie, kaip sakom, kaip gyvenimas pasisekė panašiai, čia elementaru, jokių kitų tikslų nėra. Perėjus prie kitokio pobūdžio klausimų, kandidato buvo teiraujamasi, kokių pirmųjų darbų jis imsis, jeigu bus išrinktas administracijos direktoriumi. Paprašyta pasakyti savo darbo šiuose pareigose viziją bei matomas švietimo, socialinės bei kitas rajono problemas. Jūs dabar, jeigu laimėsit, jeigu balsuos taryba už jūs, kokių darbų pirmiausiai imsitės? Pirmas gal toks paprastas darbas, tai persiimti būtent iš laikymo direktoriaus pareigas, būtent tai, kad įvestų reikiuotę. Antras, susipažinti su administracijos padalinių veikla, problemomis, su administracijai pavaldžiomis įmonėmis, veikla problemomis. Ir po to metų galas, metų pradžia naujų, biudžeto formavimas, būtent mano esminis dalykas, šiandien būtų administracijoje. Mano klausimas būtų toksai, kodėl mes turėtumėm kaip tarybos nariai šiandien dienai palaikyti jūsų kandidatūrą, kur nematos net kokios problemos yra pas mūsų rajone, kaip jūs spręstumėt tokią viziją švietimo srity, socialiniai srity, žemės ūkės srityje, nu, kažko tai trūksta konkretumo. Ne mes ateinam jum dirbti, jūs ateinat mum dirbti. Tai tie sprendimai, jūs būsit viso traukinio lokomotyvo varantysis variklis čia. Tai šiandien dienai norėtų turėti konkrečius atsakymus, o ne tai, kad mes jumis pastatom į tokią vietą, kur ateinat mokinti. Tai bent tada jau pristatykit savo asmeninę nuomonę, kaip jums atrodo tinklas švietimo įstaigų, kaip jums atrodo socialinių struktūrą įstaigų, ar jų čia neperteklius, ar jos reikia optimizuoti, ar jas reikia, nu tai tiesiog savo viziją. O jūs dabar sakot, ką jums taryba lieps, tai čia kaip vykdymo komiteto pirmininkas, ne šitas, bet jūsgi teiksit sprendimus tarybai. Jūs teiksit, jūs organizuosit, kad tie taryba praeitų, kad tarybos nariai priimtų ir jūs po to juos pačius įgyvendinsit. Tai jūs nelabai taip, aš galbūt daugiau jūsų asmenė, ar jums pavyks, ar nepavyks kitas dalykas, bet jūsų iniciatyva kokia žada būti. Analizai tam reikia laiko, kad sudėlioti viską. Tik ekspromptu tikrai negaliu sakyti, kuri įstaiga rentabili, kuri nerentabili, kokios perspektyvos ir būtent sprendimo būti, kurie būtų galima būti priimtos įstaigos atžvilgiu. Tarybos nariams rūpėjo sužinoti ir kandidato politinės pažiūras. Nors į administracijos direktoriaus postą jį delegavo Lietuvos socialdemokratų partijos Jurbarko skyrius, Raimundas Bastys nepriklauso jokiai partijai. Tačiau jo žmona yra aktyvi Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos Jurbarko skyrius narė. Išsekus klausimams skirtam laikui, prieš pat balsavimą liberalų frakcija pareiškė ne tik nedalyvausianti balsavime, bet ir balsų skaičiavimo procese. Po pertraukos, per kurią vyko slaptas balsavimas, į salę susirinkusiems tarybos nariams balsavimo rezultatus paskelbė balsų skaičiavimo pirmininkė Audronė Kurienė. Atidarius balsadėžę rasta iš viso 18 biuletenių, iš jų visi galiojantis, visi 18. Už Raimundo Baščio paskyrimą Jurbarko rajono savivaldybės administracijos direktoriumi balsavo už 15, balsavo prieš 3.
Pasveikinus naujai išrinktą administracijos direktorių, buvo skelbiama pertrauka, kurios metu nuomonės apie naująjį administracijos vadovą teiravomis tiek opozicijoje, tiek ir valdančiojoje daugumoje dirbančių tarybos narių. Pono Raimondo Bastį pažįstu jau senokai, teko spręsti įvairių klausimų. Manau, kad jisai turi ūkinę darbą patirties ir truputėlį tik tai stebina tai, kad jisai nepakankamai įsigilinęs į dabartinę rajono situaciją, užgrius masę tų problemų, kurios jau susikaupusios ir nebuvo spręstas. Manau, kad jeigu ponas Raimondas Bastys stengsis ir išnaudos savo patirtį, o mes tikrai nusteikę jam padėti tas problemas spręsti, turėtų įvažiuoti ir galbūt visai neblogas administracijos direktorius. Administracijos direktoriaus rinkimuose jūs galima sakyti, kaip ir nedalyvavote balsavime ir prieš, ir kada buvo tvirtinami sprendimo projektai, kodėl? Iš esmės taip atsitiko, kad mums susibūrus Seimo nario Ričardo Juškos kabinete pasikalbėti apie būsimą tarybos posėdį, pas mūsų suko būtent pretendentas. Ir mes jam uždavėm keletą klausimų. Deja, jis nieko negalėjo atsakyti. Dėl direktoriaus pavaduotojai taip pat sako, kad duosiu tuo dirbsiu, konkrečiai nieko nepasakė. Komiteto posėdyje nedalyvavo pretendentas, todėl prasmės eiti tenai ir dalyvauti, kai nėra kam užduoti klausimų, nebuvo. O šiandien, na, iš tikrųjų, kandidato dabar jau direktoriaus atsakymai mūsų netenkino. Jokio konkretumo, visiškas nesusipažinimas su situacija rajone, todėl mes nutarėm nedalyvauti balsavime. Žmogus jaudinasi, tai yra natūralu, kalbėti žmonės išmoksta eigoje. Kalba galbūt nebuvo pati stipriausia pusė, bet manau, kad darbai parodys savo. Aš esu patenkinta atsakymais. Aš manau, kad išties kiekvienas darbas turi turėti savo tam tikrą praktiką. Žmogus yra išdirbęs valstybės tarnyboje 25 metus. Čia jisai patenka visiškai į kitokią sistemą, kitokią atmosferą. Labai didelė atsakomybė yra. Jam buvo užduota klausimų, tokių, sakyčiau, labai konkrečių. Ir iš tiesų, kai kurie tarybos nariai gal ir buvo tiesus, kad jisai galėjo daug ką panalizuoti, bet žinot kaip yra. Aš manau, kad nereiktų gal kalbėti, kad tikrai tą padarysiu vieną darbą arba tikrai tą padarysiu, galbūt to neišės padaryti. Taip kalbėti reikia labai atsargiai, reikia labai vertinti situaciją, kadangi žmogus dirbęs visiškai kitoje srityje, dabar ateina į naują struktūrą, dirbęs prieš tai juristų nacionalinės žemės tarnyboje, dabar bus atsakingas iš tiesų už visą rajoną. Ir tai yra du skirtingi dalykai. Ir man, kaip tarybos nariai, kaip rajono gyventojai, patiko ir prisistatymas, ir jo atsakymai. Ir aš galėčiau palinkėti tik tai sėkmės, todėl kad darbas yra išties nelengvas. Atsakomybės našta yra neįtikėtina. Aš manau, kad net mažai žmonių, kurie apskritai sutiktų ateiti ir sudalyvauti tokiam iššūkė, tai dabar viskas yra jo rankose. Darbą naujasis administracijos direktorius pradės nuo šios savaitės ketvirtadienio spalio 17 dienos. Po ilgų diskusijų ir siūlymų rajono taryba jam nustatė 16 bazinio dydžio pareiginės algos koeficientą. Tokio paties dydžio koeficientas buvo nustatytas ir prieš tai šias pareigas ėjusiai administracijos direktoriai. Ką tik nuskambėjo balsavimo rezultatai, įteiktos gėlės, kokios nuotaikos? Ačiū, geros. Geros, ačiū. Tai dirbti pradėsite nuo 17 dienos. Tai kaip ir buvo pats pirmas klausimas užduotas tarybos narių, tai kokių pirmų darbų imsitės? Persimsiu būtent iš laikino direktoriaus būtent pareigas. Būtent persimus pareigas jau šiek tiek pasimatys būtent į darbų apimtis. Ačiū. Spalio 11 dieną vykusiame Jurbarko rajono savivaldybės neliniame posėdyje be administracijos direktoriaus rinkimų buvo svarstomi dar 4 sprendimų projektai, iš kurių 2 susiję su žemės nuomos mokesčio 2019 metams lengvatomis. Vieną iš šių klausimų parengė savivaldybės administracijos specialistai Gražina Ilgevičienė, o kita tarybos narys Gintaris Stoškus. Savivaldybės administracijos parengtame sprendimo projekte, atsižvelgiant į šių metų vasaros sausrą, buvo siūloma sumažinti 15% 2019 metų mokestį žemės savininkams. Jurbarko rajono savivaldybėje už žemės ūkio paskirties žemės sklypus.
Aiškinamajame rašte teigiama, jog žemės vertinimą atliekanti turto vertinimo įmonė registrų centras 2017 metais atliko naują vertinimą ir nuo 2018 metų sausio 1 dienos 5 metų laikotarpį nustatė bei patvirtino žemės mokestinę vertę, nuo kurios bus skaičiuojamos 2018, 19, 20, 21 ir 2022 mokestinių laikotarpių žemės mokestis. Pagal Lietuvos Respublikos žemės mokesčio įstatymo 9 straipsnio 4 dalį, žemės ūkio paskirties žemė, išskyrus apleistas, žemės ūkio naudmenas, mokestinė vertė yra jos vidutinė rinkos vertė, arba vertė nustatyta atlikus individualų žemės vertinimą, padauginta iš 0,35 koeficiento. Mokesčio tarifas numatytas įstatyme nuo 0,01% iki 4% žemės mokestinės vertės. 2017 metų savivaldybės biudžeto pajamos iš žemės mokesčio buvo 431 tūkstantis, o planuota buvo 340. Pradinis apskaičiuotas žemės mokestis 2018 metais sudarė 1024 eurus. Pritaikius savivaldybės tarybos sprendimais suteiktas lengvatas, ši suma sumažėjo 465 tūkstančiais, tad galutinė apskaičiuota žemės mokesčio suma sudarė 559 tūkstančius. 2018 metų žemės mokesčio planas buvo 350 tūkstančių eurų. Praėjusiu metu lapkričio 15 dieną savivaldybės taryba priėmė sprendimą ir sumažino 50% žemės ūkio paskirties žemės mokestį, kuris bus grąžinamas 2019 metais. 2019 metais į biudžetą buvo planuota surinkti 360 tūkstančių eurų. Šių metų pirmojo pusmečio biudžeto plano vykdymas yra neigiamas. Į biudžetą negauta 183 tūkstančiai eurų pajamų. Pasikeitus žemės vertei, žemės ūkio paskirties žemėje 2018 metais buvo nustatytas 1,15% mokesčio tarifas, 2019 metams 1,1%, 2020 metams 0,6% žemės mokestinės vertės dydžio. Kitai žemės paskirčiai 2020 metais nustatyta 0,3%. Pritaikius 2020 metams patvirtintus žemės mokesčio tarifus bus surinkta apie 450 tūkstančių eurų žemės nuomos mokesčio. Gintario Stoškaus parengtame sprendimo projekte buvo siūlomos kur kas drastiškesnės žemės mokesčio lengvatos. Žemės ūkio paskirties žemė jis siūlė taikyti, taip kaip ir praėjusiais metais, 50, o likusios paskirties 80 procentų lengvatas. Balsuojant už abu pasiūlymus buvo pasirinktas savivaldybės administracijos siūlytas variantas. Po posėdžio spaudos konferencijos metu rajono meras Skirmantas Mockevičius komentuodamas priimtus sprendimus tvirtino, jog dėl 15% sumažinto žemės ūkio paskirties mokesčio savivaldybės biudžetas negaus per 100 tūkstančių eurų pajamų. Kaip visada tokias atvejas, tarybos nariai man labai gaila, bet manipuliuoja neteisingą informaciją ir mes jau šiandieną tuo savo rankos pakeilimu sumažinom biudžeto pajamas 100 tūkstančių, bet mes tikrai atsižvelgėme į ūkininkų prašymą apie tai, kad yra, na, buvo įvairių aplinkybių ir sausros paskelbtos, kurios sumažino galimas pajamas, tačiau labai aiškiai pasakėme, kad šita suma, kuri bus gauta daugiau negu plane, nes planas yra šiek tiek sumažintas, bus skirta biudžeto reikmėms, kurios šiandieną mes turime, kaip pavyzdį, vyriausybė ir visus metus ir ministerija mus žadėjo, kad pagalbos mokiniams funkcija, kuri dabar yra nefinansuojama, kad jai bus skirimos lėšos iš biudžeto. Deja, per paskutinį posėdį ministerijos socialinės apsaugos ir darbo pasakė, kad tai bus tik kitais metais finansuojama, reiškia, mes turėsime mokytojų pagalbininkams mokėti iš biudžeto, o tų lėšų nebuvo biudžeto numatyta, todėl visos ir planinės lėšos bus naudojamas einamiesiam poreikiam, socialiniam reikmėm ir kitiem įsiskolinimam.
Taip, kad tikrai na, buvo tokių diskusijų, bet mes puikiai suprantame, kad tai yra viena iš biudžeto šaltinio pajamų ir tą prievolę mes tikrai privalome įvykdyti. Ir aš aiškiai sakiau, kad jeigu yra išimtinių atvejų, kiekvienas mokesčių mokėtojas gyventojas gavęs pajamų mokesčio deklaraciją žemės mokesčio turi teisę kreiptis į savivaldybę. Tokia yra procedūra, čia tikrai jau žeminimasis ir tokių prašymų mes jau 10 turime gavę. Nemažai diskusijų, pasak rajono mero, kilo ir svarstant kitus tos dienos posėdžio klausimus. Daug klausimų sukėlė dėl papildomo etato sekretoriate tarybos ir mero, bet buvo labai aiškiai pasakyti, kad tai yra laikinas etatas, nedidinant darbuotojų skaičius vietoje darbuotojus, kurie šiuo metu augina mažą vaikelį. Tai tikrai mes skelbėme pirmą konkursą, kuriame buvo reikalavimai tokie, kokie buvo darbuotojas, tai yra teisinio darbo stažas ir patirtis, neatsirado nei vieno darbuotojo, toliau skelbimo konkursą sumažinom reikalavimus, palikom tik tai teisinį įsilavimą, neatsirado darbuotojų, valstybės tarnautojų, žinant, kiek dabar valstybės tarnybos departamentas, kiek ilgai ištrunka, tai iš tikrųjų gaila, kad tiek laiko nuo rugpjūčio mėnesio trunka konkursų skelbimas ir dabar dar labiau sumažinom reikalavimai, palikom tik tai reikalavimą, tu prasme, išimėm reikalavimą valstybės tarnybos, kad nebūtų ta didžiulė procedūra trunkanti ir dar kartą sakau viešai, kad tai nebus daugiau darbuotojų, 3 buvo, šiuo metu yra 2, vėl dirbs 3, o ne daugiau, ką bandė įrodinėti tarybos nariai, turbūt laidindami kitus žmonės, norėdami sukelti kažkokį nepasitenkinimą, tai tikrai darbas yra atsakingas ir tam, kad sklandžiai vyktų darbas, kas tikrai buvo 4 metus darbuotojas, šis sprendimas dėl papildomo arba dėl darbuotojų, kuris galės dirbti vietoje išėjusios darbuotojas, buvo patvirtintas. Taip pat buvo pakeistas tarybos sprendimas dėl keleivių vežimo vietinio reguliaraus susiekimo maršrutų Jurbarkas Kaunas Jurbarkas ir nutrauktas, anksčiau, kadangi nutrūko sutartis su įmone Jurbarko mažieji autobusai, bet šiuo sprendimu buvo dalis maršrutų pervesta į tolimo susiekimo, o įmonė dabar veža pagal sprendimą, kuriuo laikinai jai pavesta vežti šiuo maršrutu ir savivaldybės administracija turės vykdyti naują konkursą ir išsirinkti naują vežėją. Taip pat buvo pritarta sprendimui dėl uždaros akcinės bendrovės Jurbarko komunalininkas, kurio prašė įsigyti 2 specialios paskirties transporto priemonės, nes jie yra laimėję vežti pakuotės mūsų rajone. Atsakydamas į vieną iš klausimų užduotų posėdžio pabaigoje, susijusių su kultūros ministerijos lėšomis, skirtomis kultūros centro remontui, rajono meras patikino, jog visos šiais metais nepanaudotos lėšos pagal savivaldybės pateiktą prašymą kultūros ministerijos buvo perkeltos į kitus metus. Tai mes ir parašėme prašymą, kad apie vėros 30, jeigu neklausyti, tūkstančių palikti šiems metams, kitą sumą perkelti kitiems metams. Mes buvome nuvažiavę sutikę su ministerijos investicijų skyrius vedėjo Šabulinsku ir tikrai suderinome, kad tikrai kitiems metams, šiems metams, nes vykdė konkursą, nes nespėjau, aš tikiuosi, kad tą sumą, kurią mes esam pasilikę šiais metais, tą sumą mes spėsime gyvendinti, o likusi suma, apie kurią minėjau, bus kitiems metams skirta. Tai tikrai bus suderinta ir tik tiek, kad dar tas nesimato jų teisės aktuose, bet šitą ministerija gali patvirtinti. Anksčiau kažkaip sunkokai perkeldavo, dabar jie turi projektų, kuriems reikia finansavimo, nes šiaip projektų iš tikrųjų kultūros ministerija nemažai tokių buvo, kurie, tarkim, tas pats Nidos, ten berods ar 4 milijonai, jie neįvykdė, negyvendino jų dėl Girdaivos. Neįvykos konkursas, neatsirado norinčių, nes na, didelė suma yra, berods ten 4 metai yra įgyvendinimas ir tiesiog, nežinau, galbūt įmonės turi daug darbų, sunku pasakyti. Baltikum
išmanusis internetas – tai galimybės. Apriboti nepageidaujamus puslapius, nustatyti internetui laiką ar didinti spartą realiu laiku. Namų internetą valdyk lengvai. Daugiau informacijos – baltikum.lt. Sugrįžus namo ar užsukus, nors trumpam į svečius, pirmiausia skubate ieškoti interneto. Internetas namuose yra, tačiau Wi-Fi ryšys nekrauna ir interneto tenka kantriai laukti? Nelaukite, pasikeiskite savo turimą maršrutizatorių. Paskambinkite mums ir galingą naujos kartos maršrutizatorių pristatysime jums tiesiai į namus. Jis pritaikytas iki 1 gigabito srautams, todėl galėsite jungtis neribotų kiekių įrenginių ir išnaudoti visą užsakytą spartą. Naujos kartos mikrotik maršrutizatoriai veikia ne tik įprastinėje dažnių juostoje, bet ir 5 GHz dažnių. Tad pasirinkę laisvesnį dažnį išvengsite apkrauto tinklo. Baltikum klientams užtikriname ir nemokamą aptarnavimą nuotoliniu būdu. Mėgaukitės visais Baltikum interneto privalumais. Paprastai lengvai Baltikum. Aš dainuoju tam parampapa. Aš dainuoju. Jūs dainuojate tam parampapa. Aš dainuoju tam parampapa. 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 Pampa. Ji kas rytą išgeria puodelį mėgiamos arbatos, į rankinę įsimeta obolį ir veidrodyje dar kartą apžiūri nepriekaištingai pasiūtą paltą. Spėja pasidžiaugti naujai išdažytomis sienomis ir išskuba į darbą. Sienas išdažė nebylys, paltą siuvo negirdintis žmogus, obolį išaugino silpnaregis, o arbatą pakavo. Proto negalę turinti moteris. Kam rūpi šių daiktų istorijos? Neieškok skirtumų ten, kur jų nėra. Neįgaliųjų socialinių įmonių sąjunga. Tai, ką mokėjote vakar, gali būti nebereikalinga šiandien. Pasinaudokite galimybę kelti savo kvalifikaciją ar įgyti naują paklausę profesiją. Išmokite to, kas bus aktualu rytoj. www.suaugusiųjušvietimas.lt. Prisijunkite prie mūsų.